Sode prieš pat savo mirtį, apmastydamas savo mokinių tarpusavio santykius, kurie nuolatos buvo draskomi nesutarimo, kivirčių ir varžymosi, meldė tėvo, kad šie taptų galų gale tokiais pat vieningais, kokiu yra Dievas. Jis sakė, Jono Evangelija, 17 skyrius 21 eilutė. Tegul visi bus viena. Kaip tu, tėve, manyje ir aš tavyje. Tegul ir jie bus viena mumise, kad pasaulis įtikėtų, jog tu esi mane siuntęs. Aš manau, kad kiekvienas krikščionis pažinęs Jėzaus meilę, nuoširdžiai trokšta šios vienybės. Juk kiekvienas iš mūsų norime turėti draugiškus, artimus santykius su namiškiais, su savo broliais ir seserimis Jėzuje, su kaimynais ir su kiekvienu sutiktu šiame pasaulyje žmogumi. Todėl visi mes šios vienybės, šio artumo vienas su kitu, vienaip ar kitaip siekiame. Tačiau būdai ir priemonės, kuriomis mes stengiamės įgyvendinti šią vienybę savo šeimose, bendruomenėse, maldos grupėse, dažnai mums atneša nesuartėjimą, netarpusavio meilę ir nesantykių šilumą, bet susierzinimą, konfliktus, ginčius, kurie nestato, bet atbulai, suardo tuos gerus santykius, įneša jo šaltumą, nepasitikėjimą vienas kitu, kas galų gale priveda prie visiško susiskaldimo ir susvetimėjimo. Taigi dabar aš ir kviečiu jūs kartu patyrinėti laiško romiečiams 14 skyrių, kuris mums ir atveria tuos principus, laikantis kurių mes galime išmokti priimti žmogų tokiu, koks jis yra, ir suprasti jį, net ir tada, kai jis elgiasi, kalba ar daro kažką ne taip, kaip mums to norisi. Pradžiai prašau, persiskaitykite visą šį skyrių savarankiškai. Ir taip, pirmoje eilutėje skaitome. Silpno tikėjimo žmogų priimkite, tik venkite ginčių dėl skirtingų nuomonių. Jau pirmosiomis eilutėmis apaštalas Paulius atkreipė mūsų dėmesį į tai, kad bažnyčioje, šeimoje susitinka skirtingas pažiūras, skirtingą išsilavimą ir skirtingą gyvenimo patyrimą turinti žmonės. Vieni iš jų yra vyresni, kiti jaunesni, vieni yra labiau dvasingi, kiti tikėjime dar tik pradeda daryti pirmosius žingsnius. Taigi žodžiai, silpno tikėjimo žmogų priimkite. Į ką mums nurodo? Iš vis, ką mes laikome silpno tikėjimo žmogumi? Paprastai tokiu žmogumi mes laikome kiekvieną tą žmogų, kuris dar nesuvokia tiesos taip aiškiai ir gerai, kaip suvokiame ją mes. Kiekvieną tą žmogų, kuris nesielgia taip teisingai, padoriai ir gerai, kaip elgiamės mes. Kiekvieną, kuris neturi tokio gero išsilavinimo, gyvenimo patyrimo, kokį turime mes. Taigi apaštalas Paulius sako, kad būtent tokį, kažkuo silpnesnį už mus žmogų, mes ir turime neatstumti, nepaniekinti ir nenumoti į jį ir į jo supratimą ranką. Bet ką padaryti? Priimti. Ir kaip mes jį turime priimti? Priimti taip, kad tas priėmimas čia parašyta nesibaigtų konfliktu arba ginču. Pastebėkite. Mūsų pokalbiai, diskusijos, kurias mes dažnai pradedame su kitokias pažiūras turinčiu žmogumi, paprastai baigėsi ne to žmogaus priėmimu, bet ginču. Kodėl? Nes mes net ir nesistengėme priimti šio žmogaus. Atbulai, mes iš karto siekėme jam įrodyti savo pranašumą, savo supratimo teisingumą, o tai darydami, pradedame žeminti šį žmogų, dėl ko jis įsižeidžia. Ir pradeda savo ruoštų žeminti mus. Rezultate – abipusis susierzinimas ir pyktis. Štai paimkim pavyzdį iš mūsų kasdieninio gyvenimo. Sakykim, bažnyčioje gėdant giesmes kažkuris sesuo, norėdama, kad šios giesmes skambėtų geriau, atsistoja ir sako. Broliai ir seserys, kai gėdate, kam jūs sulaikote savo balsą? Juk viešpačiui gėdate. Išlaisinkit savo balsą. Nesulaikykit jo, gėduokit visų balsų, kuo skambiau.
O kažkas iš narių, jei tuo ir atsako. Jei visi pradėsim čia visų balsų gėdoti, tai ne į gėdojimą bus panašu, o į kaušusių girtuoklių bliovimą. Giesmės turi būti gėdamos ramiai susikaupus. Bet sesuo nenusileidžia, atkirsdama. Tas mūsų ramumas ir susikaupimas į laidotuvių mikimą panašus, o ne į didingo dievo šlovinimą. Gėdoti reikia gyvai skambiai. Tačiau tas narys randa savo argumentų. Todėl net neišklausęs jos išrėžė. Mes neturime susivienodinti su pasauliu. Visada taip gėdojom ir niekad niekam tai neužkliuvo. Ir tada į ginčą įsitraukė visa bendruomenė. Ir maldaus namai sūžė kaip avilys. Visi kalba, visi įrodinėja. Niekas nieko neklauso ir net nebando suprasti, kodėl kiti masto kitaip nei jie. Galų gale, bažnyčios vyresnysis, stengdamasis prigesinti ginčą, pakviečia visus nesipykti, bet geriau ką nors sugėdoti. Ir kągi, visi gėda apie meilę, apie gerumą, ir tuo pat metu visi jaučia susierzinimą ant savo priešininko, kad šie tokie riboti yra savo mąstyme ir nesupranta gėdojimo skambiai ar atbulai gėdojimo rimtai reikšmės. Ir tada, nors visi gėda, bet širdy nei džiaugsmo, nei ramybės, o tik nuoskauda ir kartėlis. Kodėl taip įvyko? Juk blaiviai pamąsčius sesuo, kuri kviečia gėdoti žmonės gyviau ir skambiau nori tik gero. Savaip teisus pripažinkime yra ir tas narys, kuris sako, kad gėdant nereikia perlenkti lazdos ir nepadaryti iš giesmės dainuškos. Taigi, kodėl visgi įvyko šis konfliktas? Nes kiekvienas šiame konflikte dalyvavęs žmogus laikė save savo argumentus, net pats galbūt aiškiai to nesuvokdamas, svaresniais, geresniais už kito. Ir todėl vietoj to, kad jis priimtų kitaip mąstantį žmogų be ginčių, su meile, su pakantumu, vietoj to, kad pabandytų suprasti jo motyvus, kodėl jis išsakė vieną ar kitą nuomonę savaip, pradeda pokalbį ne nuo priėmimo, bet nuo bandymo šį pataisyti, priversti jį mąstyti taip, kaip masto ar daro jis pats. Tačiau šie žodžiai, silpno tikėjimo žmogų priimkite, tik venkite ginčių dėl skirtingų nuomonių. Argi mums leidžia nors kaip nors primetinėti, brukti savo nuomonę, tikėjimą, supratimą, gyvenimo būdą kitiems? Kaip jūs supratote iš šių žodžių? Ar turi teisę nors kuris nors iš mūsų kabinėtis prie kito, kodėl jis nedaro ar daro, supranta ar nesupranta kažką kitaip, nei tai darome ar suprantame mes? Juk čia aiškiai pasakyta, priimkite kitaip mąstantį ir dėl to nesiginčykite. Bet čia tikriausiai daugeliui kyla klausimas, o kaip mums priimti žmogų, kurio nuomonė skiriasi nuo mūsų ir mums atrodo esanti klaidinga? Argi mes galime toleruoti, sutikti su kito žmogaus elgsena supratimu, jei ji yra neteisinga? Laiško romiečiams, 15 skyriuje pirmoje eilutėje parašyta. Mes stiprieji, turime pakęsti silpnųjų silpnybės. Ne savo pataikauti. Kiekvienas mūsų tesirūpina būti artimui malonus, jo labui ir pažangai. Taigi šios eilutės sako, jei tu save, savo supratimą, elgseną, laikai geresnė, pranašesnė už kito, tai tu tada turi pakelti šio silpnesniojo netobulumą ir pasirūpinti tuo, kad jam būtų malonus. Tai yra, kad jis šalia tavęs jaustusi patogiai ir laisvai. Na, o jei jis taip nesijaučia, jei tu jį nors ko nors pradedi spausti, sodinti, tai tu tada dar nesi stiprus, bet silpnas. Ir tada jau tau pačiam vertėtų mokytis, kaip reikia mylėti žmonės, o ne jos mokyti. Dažnai mūsų gyvenime būna taip, kad vienas, kuris iš šeimos narių įtiki, o įtikėjęs, aišku, pradeda suvokti kažką kitaip, nei kiti neįtikėję šeimos nariai. Taigi, norėdamas pasidalinti savo tikėjimu,
naujų supratimų, tuo, kas teikia jam džiaugsmą su kitais šeimos nariais, jis pradeda uoliai jiems tai perteikinėti. Tačiau tai, kas džiugina jį, kas jo supratimu yra gera ir neša jam palaimą, visiškai kažkodėl nesujaudina ir nesužavi kitų. Tada jis, negalėdamas suprasti, kodėl jie nepriima to, kas atneštų jiems tikrą jo manimų džiaugsmą, pradeda atkakliai įrodinėti jiems, kodėl jie visgi turėtų priimti tai, ką jis jiems siūlo. Bet ir vėl, vietoj to, kad kiti tai priimtų, jie pradeda įrodinėti savo nuomonę, pateikia savo argumentus, kodėl jie nenori to priimti. Prasideda ginčiai, barniai, nesutarimai. Ir tikintysis nesupranta, kodėl jo šeiminykščiai taip užsispyrusiai priešinasi tam geram, kurį jis nori jiems perduoti. Tada jis, negalėdamas pats įtikinti kitų, pradeda telktis į pagalbą bažnyčios narius, pastorius, kad šie kaip nors paveiktų jo neprotingus namiškius. Kai ir šis būdas savęs nepateisina, jis pradeda dėlioti po visus namus knygas, brošiūras, vaizdo ir garso kasetes, tikėdamasis gal jomis sugebės pakeisti jų nuostatas. Bet pasekoje visų šių veiksmų, įtampa namuose nenuslūksta, bet atbulai dar labiau išauga, kol galų gale netikintieji šeimos nariai taip užsisklendžia savyje ir atsiriboja nuo tikinčiojo, kad šis jaučiasi visų atstumtas, nesuprastas ir izoliuotas. Kodėl taip įvyksta? Nes šis tikintysis, vietoj to, kad pakęstų silpnųjų silpnybės, vietoj to, kad priimtų savo namiškius su jų supratimu be ginčių, pradėjo savo pataikauti. Tai yra pradėjo primetinėti jiems savo norus, pradėjo daryti jiems spaudimą ir brukti savo gerumą per prievartą. Mato Evangelijos, 7 skyriuje 12 eilutėje parašyta. Tad visa, ko norite, kad jums darytų žmonės, ir jūs patys jiems tai darykite. O dabar pagal šį principą paklauskime savęs. Ar mes norėtume, kad mūsų šeimos nariai taip elgtųsi su mumis, kaip mes kad kartais elgiame su jais? Ar norėtume, kad jie mums taip atkakliai ir įkyriai įtikinėtų palikti Dievą, kaip mes juos kad įtikinėjame jį priimti? Ar norėtume, kad jie mums pastoviai prikištų, kad mes neiname su jais į futbolo varžybas ar išgertuves, kaip mes kad jiems prikaišėjame, kad jie neina su mumis į bažnyčią ar evangelinius susitikimus? Ar norėtume, kad jie pastoviai mums kaišėtų visokias brošiūras su anekdotais, kaip mes kad jiems kaišėjame naujosius testamentus ar žurnaliukus apie tikėjimą? Ir ar labai mes jaustumėmės laimingais, jei jie norėdami mums tik gero, nuolatos mums nurodinėtų, kaip mums reikia rengtis, su kuo mums geriau yra draugauti, ką mes turime skaityti, žiūrėti, kuo tikėti ir panašiai. Ir pagaliau iš vis pagalvokite, argi mums patiktų, jei mūsų namiškiai kiekvienas iki sunkiai atsidūsė ir gailestingai mūsų žvelgdami sakytų, na kadagi tu pagaliau ateisi į protą? Ir kaip visi normalūs žmonės išgersi per šventes. Na kada pagaliau pradėsi varyti ruginukį ir užkalsi gero pinigėlio? Oi, kad pradėtum. Oi, kaip mes gyventume. Oi, kaip tau ir man būtų tada gerai. Tu net nesuvoki, ką tu dabar prarandi. Na tu nors minutėj susimastyk. Juk namuose tada nereikėtų skaičiuoti kiekvieno cento. O jei būtų pinigų, tai ir darna, ir ramybė įsivyrautų. O tai būtume laimingi. O dabar... Mes tikrai, manau, nenorėtume, kad su mumis taip elgtųsi, ar netiesa? Ir kada žmonės su mumis panašiai elgiasi, mes žvelgime į tą jų norą padaryti mus pagal savo supratimą laimingais ir galvojame. Na kaip jie negali suvokti, kad visi šitie dalykai man yra neįdomus, svetimi ir netgi atstumintis. Na nejaugi jiems tai yra taip sunku suprasti. Bet juk jie apie mūsų uolumą ir gerumą jų atžvilgių
mano lygiai taip pat? Kažkam gali kilti klausimas. Bet ar tada iš vis yra įmanoma, kad tikintysis su netikinčiuoju turėtų stabilią tvirtą šeimą? Ir ar gali skirtingų pažiūrų žmonės rasti bendrą kalbą vienoje bažnyčioje? Kaip žinome, Biblija šeimą, bažnyčią sulygina su žmogaus organizmu, kuriame yra daug įvairių sąnarių. Ir kada mes mastome, kas yra bendro tarp akies, nagų ir žarnyno, tai suprantame, kad jie visi yra be galo skirtingi ir atlieka visiškai skirtingas funkcijas. Taigi kyla klausimas, kaip jie, būdami tokie nevienodi ir turintis tokį priešingą nusistatymą apie tai, kas, ką ir kaip turi daryti, vis tik tai sugeba harmoningai bendradarbiauti, sutarti ir vienas prie kito prisiderinti. Galbūt tai vyksta todėl, kad akis, kuriai atrodo, kad svarbiausia yra žiūrėti, nesistengia pakeisti ar perkalbėti širdies, kuriai atrodo, kad gyvenime yra svarbiausia pumpuoti kraują. O ši iš savo pusės, nors ir turėdama savo įsitikinimus, nebando prievarta pakeisti akies supratimo. Šiaip jau, mes žvelgdami žmogaus kūną turėtume pastebėti, kad jis yra gyvas ir tvarkingai funkcionuoja, ne todėl, kad jis susideda iš vienodų organų, kurie atlieka tos pačius veiksmus, bet būtent iš daugelio skirtingų, kurių kiekvienas atlieka savo darbo dalį, bendram labui. Bet ar tai reiškia, kad tam, kad įgyti vienybę, mes turime iš vis tylėti, su visko sutikti ir viską pateisinti? Ne. Šis žodis priimti. Čia nereiškia užsimerkti prieš nuodėmę ir pateisinti neteisingą elgesį. Jei žmogaus koks kūno organas serga, kažkokia liga, tai jį reikia gydyti, o ne pridinginėti ar apsimetinėti, kad viskas yra tvarkoje. Bet sutikite, kad lygos nustatymas ir gydymas gali būti skirtingas. Galima stengti suvokti priežastis, kodėl lyga atsirado, ir išmintingai parinkti tinkamiausią gydymo būdą bei vaistus tai lygai pašalinti. Bet galima gydyti ir kitaip. Daug nesigilinant, paviršutiniškai nustatyti diagnozę ir ilgai nesvaršius pradėti operaciją, to tik dar labiau sukomplikuojant situaciją. Ir toks gydymas gali baigtis ne kūno organo išgydymu, bet jo amputacija, ar dar blogiau, viso kūno mirtimi. Taigi gydymas gydymui nelygus. Bet to galima gydyti tik tą žmogų, kuris suvokia, kad jis serga. Nes kitų atveju, jei jis laiko save sveiku, o jūs bandote per prievartą jį gydyti, tai jis žiūri į jūs ne kaip į gydytoją norintį jam padėti, bet kaip į mėsininką, norintį jį suluošinti ir padaryti iš jo invalidą. Taigi gydyti galima tik tą, kuris pats suvokia, kad jis serga, ir tik tuo atveju, jei jis nori būti gydomas. O tam, kad jis užsinorėtų, jis dar turi pasitikėti ir gydytojo patirtimi, gabumais bei profesionalumu. Taigi, kada mes, norėdami galbūt tikrai gero, kažką bandome gydyti, tai yra bandome pakeisti jį pagal savo supratimą, o jis nesuvokia savo ligos, tai yra nesupranta ar net nenori suprasti, kuo blogas yra jo supratimas ar gyvenimo būdas, o mes vis tiek bandome jį gydyti, jį keisti, tai jis žiūri mus ne kaip į draugus, kurie gali realiai jam padėti, bet kaip į priešus, kaip į riboto mąstymo žmonės, kurie fanatiškai ir įkyriai kišasi į svetimo žmogaus gyvenimą. Štai kodėl apaštalas Paulius čia ir sako, silpno tikėjimo žmogų, tai yra ta žmogų, kuris turi savo supratimą kažkokiu klausimu, kurį mes suprantame kitaip nei jis, priimkite be ginčių. Tai yra nepradėkite pokalbio su juo nuo to, ką jis supranta ar daro ne taip, kaip kad suprantame ar darome mes. Jis paprasčiausiai tam dar nesubrendo. Todėl kol kas priimkite jį tokį, koks jis yra. Pasidžiaukite juo. Pasirūpinkite tuo, kad jis jaustųsi būdamas su jumis maloniai ir laisvai. Ir toliau, 14 skyriaus antroje eilutėje mes skaitome. Vienas įsitikinęs, kad jam valia viską valgyti,
O silpnas valgo tik daržovės. Apie kokius įsitikinimus ir silpnumą čia eina kalba? Dalykas tas, kad Romos imperijoje gyvenę tikintieji turėjo skirtingą supratimą apie stabams aukojamos mėsos vartojimo maistui. Vieni iš jų buvo įsitikinę, kad stabai jiems nieko nebereiškia, todėl valgė tokią mėsą be jokios sąžinės graužaties. Kiti gi skaitė, kad tikintysis, kuris valgo mėsą paukotą stabams, susiteršia su šiais stabais ir to parodo nepagarbą savajam dievui. Todėl jie, sėdėdami už stalo, kur būdavo tokia mėsa, valgydavo tik daržovės. Na ir aišku, tie, kurie valgydavo mėsą, laikydavo šios silpnais tikėjime žmonėmis. Kaip ir tie iš savo pusės, tą patį galvodavo apie pirmuosius. Mūsų dienomis šis klausimas apie aukojamą mėsą praktiškai yra išblankęs ir praradę savo aktualumą, nes mūsų parduotuvėse bei turguose tokia mėsa nebeprekiaujama. Tačiau šiandien mes turime kitokio tipo klausimus, kurio žmonės supranta skirtingai. Pavyzdžiui, vieni mano, kad mes turėtume prisilaikyti nuostatų užrašytų kunigų knygos 11 skyriuje, kuriame maistas yra skirstomas į švarų ir nešvarų, ir nuo nešvaraus turėtume susilaikyti. Kitigi galvoja, kad jei maistą, nesvarbu koks jis bebūtų, pašventinai malda, tai jis nuo to tampa švarus ir todėl yra tinkamas vartojimui. Taip pat mūsų dienomis yra žmonių manančių, kad gyvulinis maistas yra būtinas mūsų racione, jei norime, kad mūsų organizmas normaliai funkcionuotų. Kaip tuo tarpu kiti, laikantys save vegetarais, teigia, kad gyvulinis maistas yra žmogui visai nereikalingas, o kai kuriais atvejais netgi žalingas. Taigi kaip ir Romos gyvavimo laikotarpiu, taip ir mūsų dienomis buvo, yra ir bus žmonių turinčių skirtingus įsitikinimus. Bet atkreipkite dėmesį tai, kad šioje antroje eilutėje nei žodžių nėra užsiminta apie tai, kurio žmogaus įsitikinimas yra teisingas, o kurio klaidingas. Čia tiesiog sakoma, kad du žmonės, turintys skirtingą supratimą apie maistą, yra giliai įsitikinę būtent savo požiūrio teisingumu. O kas gyvenime paprastai įvyksta, kada du tokie maisto žinovai susitinka? Jie iš karto pradeda pokalbį ne nuo noro surasti kažką bendro, ne nuo pastangų suartėti, bet nuo kažkokio ligoto siekimo pasivaržyti, nuo laus kito asmenybės supratimo narstimo, nuo bandymo išsiaiškinti, kokios jame yra silpnybės, kokie trūkumai, kad vėliau galėtų tuo šį sukritikuoti, nurungti ir taip iškelti savo įsitikinimų privalumus bei teisingumą. Ir tam tikslui pasitelkiama visas arsenalas įvairiausių priemonių. Tai ir citatos iš Biblijos, ir moksliniai įrodymai, ir asmeninė patirtis, ir patys įvairiausi gyvenimo pavyzdžiai, kuriais, tarp kitko, galima įrodyti, ką tik nori. Ir prasideda. Tu kodėl negeri pieno? Ar neskaitėjai? Senajame testamente parašyta, kad Dievas, kada vedė žydus per dykumą į naująją žemę, žadėjo juos tenai pienų girdyti. Nes piene, mokslininkai nustatė, yra labai daug kalcio reikalingo mūsų kaulams stiprinti. O tas, kuris nevartoja pieno, į tai to ir atsako. O ar tu neatkreipi dėmesio į tai, kad kada žydai atėjo į tą pažadėtąją žemę, tenai nei vienos pieno upės nerado? Nes Dievas, kalbėdamas apie pieno upes, naudojo šį išsireiškimą tik kaip palyginimą, geram gyvenimui apsakyti. O kas liečia kalcį, tai naujausi mokslo įrodymai teigia, kad tamsialapėse daržovėse jo yra ne ką mažiau nei piene, ir žmogaus organizmas jį įsisavina daug greičiau ir lengviau nei iš pieno. O be to, pastebėk, kad suaugę gyvūnai pieno iš viso nevartoja, nes jis juk yra netinkamas suaugusiam organizmui. Tačiau pirmasis, visų šių argumentų net nenori girdėti, todėl su pašaipa bando įkąsti antrajam. Tai ką, tu save su gyvuliu lygini? Na jei taip, tai kodėl tu tada nenori matyti to fakto,
kad visi gyvūnai, turintys iltinius dantis, ėda mėsą. Tu juk irgi jos turi. Tai kodėl tu atsisakai ją valgyti? Visų pirma, išdidžiai atsako antrasis. Žmogus turi ne tik iltinius dantis, bet ir krūminius bei kandžius. O jei jau prisiminė istoriją apie žydus dykumoje, tai vertėtų prisiminti ir tą faktą, kad kol jie maitinosi ten vegetariškų maistų, tol nesirgo. Bet kai tik putpelių mėsos pririjo, tuoj tūkstančiais kojas pakratė. Na, dar prisimink istoriją apie Danielių ir jo draugus, kurie atsisakė valgyti mėsą. Ką manai, ši istorija Biblijoje šiaip sau užrašyta? Ir iš vis, nejaugi tu niekada nesigirdėjęs, kad kada gyvūnų žudo, jų organizme išsiskiria nuodingos medžiagos, vartodami kurias žmonės darosi irzlus ir pikti. Tai tu ką? Nori pasakyti, užsikabino už paskutinių žodžių pirmasis, kad vegetarai yra geresni žmonės nei tie, kurie valgo mėsą? Tai Adolfą Hitlerį, kuris buvo vegetaras, jūs tikriausiai laikote gerumo etalonu. O Jėzų, kuris valgė mėsą, tik eilinė asmenybė. Pagal jūsų logiką juk taip gaunasi. Ir taip jie gali be paliovos ginčytis ištisas valandas, savaitės ir net metus. Bet pasakykite, ar taip elgdamiesi, jie nors truputį priartina kitą prie savo supratimo, ar sugeba jį nors ko nors įtikinti? Juk viskas vyksta priešingai. Kiekvienas užsikėtina savo supratime, tarp jų auga vis didesnė kritikos dvasia, antipatija kito asmenybei ir neapykanta viskam, kas yra susijęs su šiuo žmogumi. Štai kodėl apaštalas Paulius trečioje eilutėje ir sako, todėl kuris valgo, tegul neniekina nevalgančiojo, o kuris nevalgo, tegul neteisia valgančiojo, nes ir jį priimė Dievas. Taigi pagal šią eilutę, kaip vegetaras turi priimti žmogų valgantį mėsą, o šis iš savo pusės – vegetarą. Arba kaip turi priimti tas, kuris nevalgo nešvaraus maisto, ta, kuris jį valgo, ir atvirkščiai. Ir šį klausimą galima būtų praplėsti ir paklausti. Tad kaipgi turi priimti vienos konfesinės bažnyčios tikintysis kitą? Kitos konfesijos ar denominacijos tikintyji, o šis iš savo pusės ta. Ir kaip turi priimti tikintis vyras, netikinčio žmonos samprotavimus ar elgesi, jei ši prieštarauja jo supratimui ir įsitikinimams. Čia parašyta, juodai ant balto, be paniekinimo ir be teismo. Tai yra taip, kaip priimė atlaidus tėvą savo sūnų palaidūną. Taip kaip priimė, šventas Jėzus nusidėjėlę samarietę, turinčią net 6 sugyventinius. Taip kaip priimė Dievas, kiekvieną iš mūsų, kada mes jo dar net nepažinome ir buvome jo atžvilgių priešiškai nusiteikę. Sutikite, juk kiekvienas iš mūsų gyvenime daugiau ar mažiau susimastome apie Dievą. Galbūt mes apie tai kažką perskaitome ir išgirstame, ir tada mums kyla klausimas, o kaip yra iš tikrųjų? Na, visos tos kalbos, istorijos apie Jėzų, kas tai? Gražios legendos, įdomus mitai, pasakos, ar vis tik tais tiesa? Taigi, kas pažadina mumise šį norą sužinoti kažką daugiau apie Dievą? Tai daro pats Dievas per šventąją dvasę. Ir jei mes neatstumėme šio Dievo kvietimo artimiau susipažinti su juo, tai Dievas mus ir toliau skatina to domėtis, rinkti apie tai informaciją, į tai gilintis. Ir kada mes tai darome, Dievas atveria mums vis naujesnius ir sudėtingesnius dalykus, mus moko, augina ir keičia mūsų įsitikinimus. Bet jei mes atstumėme šį Dievo kvietimą sakydami, aš turiu ir kitų reikalų, todėl pasidomėsiu tuo vėliau, dabar nenoriu. Tai Dievas mums dėl to nepuola priekaištauti. Jis nepuola įtikinėti, kad mes klystame, neniekina mūsų.
bet ir toliau mus priima tokiais, kokie mes esame ir tęsia mus mylėti. Kaip parašyta Mato Evangelijos 5 skyriuje, Dievas duoda saulę bei lietų ir geriems, ir blogiems, ir tiems, kurie priima jo kvietimą, ir tiems, kurie jo nepriima. Vadinasi, kaip Dievas atsineša tam, kuris yra įsitikinęs, kad mėsą valgyti galima. Čia parašyta, Dievas jį priima. O kaip jis tada žiūri tą, kuris yra įsitikinęs, kad jos valgyti nereikėtų? Lygiai taip pat. Parašyta, kad jį irgi priima. Taigi Dievas, nors ir trokšta pakeisti netikusius ar neteisingus žmogaus įsitikinimus, nors ir gali praplėsti jo supratimą vienu ar kitu klausimu, bei atverti jam tiesą, kaip kas yra iš tikrųjų, bet jis niekada, niekada to nedaro, jei žmogus pats to nenori. Ir todėl toliau ketvirtoje eilutėje mes skaitome. Kas tu toks, kad drįsti teisti svetimą tarną? Kodėl čia taip užduodamas šis klausimas? Ir kodėl kitas žmogus yra vadinamas svetimu tarnu? Pasakykite, jei mes namuose, pamokėlių metu bažnyčioje, kitus pradedame egzaminuoti, tikrinti jų pažiūras, kontroliuoti jų elgesį, vertinti jų supratimą, tai mes su jais elgiamės kaip draugai, broliai, kaip lygus su lygiais, ar kaip kokybės kontrolės inspektoriai, sprendžiantis, priimti juos ar nepriimti. Teisingi yra jų įsitikinimai ar neteisingi. Vadinasi, jei aš kitam žmogui bandau ką nors nurodinėti, įkyriai jį mokau, spaudžiu ar kritikuoju, tai Dievas pagal šią eilutę manęs ko klausia? Remigijau, kas tu toks, kad taip elgiesi? Kas tu? Jėzus Kristus, kuris numirė už šį žmogų. Ar tu šventoji dvasia, kuri veikia jo širdį? Ar jis priklauso tau? Ar jis tavo tarnas? Na ne, jis kaip ir ne mano tarnas viešpatė. Bet aš žinau tavo įstatymus, reikalavimus ir noriu, kad jis irgi jų laikytųsi. Tada Dievas manęs klausė. Tu šiaip pats kam pasižadėjai tarnauti? Na tau viešpatė. Vadinasi, tu pats kas esi? Tarnas. O jis kas toks? Kas jis sukūrė? Kam jis priklauso? Tau viešpatė? Tai kodėl tu dabar stojasi mano vietą ir pradedi jam aiškinti, kuo jis turi tikėti ir kaip ką privalo suprasti? Jis ne tavo tarnas ir jis tau nepriklauso, todėl nesikabinėk prie jo ir nedrįsk priekaištauti jam. Pažvelkite, kaip toliau ketvirtoje eilutėje parašyta. Juk ar jis stovi, ar puola, tai savajam viešpačiui daro. Ką reiškia savajam? Tai yra tikrajam. Ne prieš tave jis puola ir ne prieš tave stovi. Tu jam ne autoritetas. Ir todėl tu jam perduoti nieko gero negali. Ir aš tavęs nepastačiau čia būti jam dievu ir jo šeimininku. Aš tave pastačiau būti jam tarnu. Todėl būk geras, neužmiršk. Kad nors galbūt turėsi šeimos galva, ar kokio bažnyčiaus skyrio vadovas ar tarnautojas, bet vis tiek prie viso to pasilieki tik tarnu, o ne jo šeimininku. Ir todėl atmink, bet jis stovės, nes viešpats turi gali jį palaikyti. Kodėl čia tai pasakyta, viešpats turi gali jį palaikyti? Nes jog žmogus tokios galios neturi. Žmogus gali daug žinoti, daug suprasti ar kažką mokėti, bet prie viso to jam vis tiek neužteks nei išminties, nei patyrimo, kaip paveikti kito žmogaus širdį ir jo supratimą. Nes tai gali padaryti tik Dievas. Ir tai tik tuo atveju, jei žmogus tam nesipriešins. Vadinasi, kada susitinka du tikintieji, turintis skirtingus įsitikinimus, ir pradeda tarpusavyje ginčytis, išdidžiai mokyti vienas kitą, tai Dievas ką jiems tada sako? Tave kas pakvietė pas save? Tu Dieve. O tave kas pakvietė? Irgi tu Dieve. Tai reikite abu pas Dievą. Kodėl jūs dabar pakeliui sustojote
ir pradėjote čia dabar aiškintis ir vienas kitą egzaminuoti, kuris iš jūsų teisus, o kuris ne. Gaunasi kaip toje istorijoje, užrašytoje Jono Evangelijos 21 skyriuje. Jėzus sako Petrui, sek paskui mane. Šis pradėjo eiti ir atsisukęs taiga pastebi, kad ir Jonas eina iš paskos. Aišku, Petrui tai užkliūna ir jis iš karto užsinori šiam pavadovauti. Todėl sako, o tu čia ko sėki iš paskos? Tave kas kvietė? Į ką Jėzus jam 22 eilutėje atsako, jei aš noriu, kad jis pasiliktų, kolei ateisiu, kas tau? Tu sek paskui mane. Kitai žodžiais Jėzus sako, Petrai, aš tau pasakiau, ką daryti. Tai ir daryk. Kodėl tu pradedi dabar čia kitam aiškinti, ką ir kaip jis turi ir ko neturi daryti? Reikės, aš jam pats apie tai pasakysiu. Tu daryk tai, kas tau pasakyta, ir nesirūpink tuo, ko rūpintis aš tavęs neprašiau. Kiekvienas žmogus tam tikrame gyvenimo etape turi savo dalį pažinimo. Vienam atverta galbūt yra daugiau, kitam mažiau. Ir tik Dievas žino, kiek kuris žmogus tam momentui sugeba priimti naujos informacijos. Ką jis iš to, ką išgirdo, suprato, ir kaip nuoširdžiai stengiasi tai įgyvendinti. Todėl jei tau šiandien galbūt yra atverta kažkas daugiau nei kitam, tai nereiškia, kad tu gali ir iš kitų reikalauti, kad ir jie turi suprasti tiek pat, kiek supranti tu. Galbūt šiam gyvenimo momentui kitas žmogus tam dar nėra pasiruošęs. Todėl iš jo reikalauti kažką suprasti daugiau nei jis yra pajėgus, kol kas yra tiesiog neprotinga. Senajame testamente, kunigų knygos 27 skyriuje, nuo 1 iki 8 eilutės yra aprašyta, kiek žmogus per metus turėdavo atnešti į šventyklą pinigų, jei norėdavo save pašvesti kažkokiam ypatingam tarnavimui viešpačiui. Čia sakoma, vyras tarp 20 ir 60 metų bus įvertintas 50 sidabrinių šekelių. Jei tai moteris, jos tolygi vertė yra 30 šekelių. Taigi atkreipkite dėmesį, kad vyras ir moteris čia yra įvertinti nevienodai. Kodėl? Nes Dievas sako, vyrą aš pastačiau šeimoje galva, bet iš tos galvos aš pareikalausiu 50 šekelių. O iš moters, kuri fiziškai yra silpnesnė, ir jos galimybės užsidirbti yra mažesnės, aš todėl tai reikalauju tik 30. Štai jei vyras uždirba tik 30, tai jis yra tinginys, nes jis yra pajėgus užsidirbti 50. O štai moteriai 30 šekelių, jei ji tiek užsidirba, yra pats tas, ji tikra šaunuolė. Ir toliau skaitom. Jei amžius būtų nuo 5 lygi 20 metų, tolygi vertė yra 20 šekelių už berniuką ir 10 už mergaitę. Jei amžius būtų nuo 1 mėnesio lygi 5 metų, tolygi vertė už berniuką yra 5 sidabriniai šekeliai, o už mergaitę 3 sidabriniai šekeliai. Ir vėl, ką mes čia pastebime? Kad kuo mažesnis amžius, tuo reikalavimai jiems keliami yra taip pat mažesni. O jei tas asmo parašyta toliau, yra 60 metis ar vyresnis, tolygi vertė už vyriškį bus 15 šekelių, o už moteriškį 10 šekelių. Taigi ir į senyvo amžiaus žmogaus galimybės, taip pat kaip matome, yra atsižvelgta. Ir iš jo niekas nereikalauja tiek, kiek iš žmogaus, kuris randasi pačiame jėgų žydėjime. Ir toliau, dar pažiūrėkite, kaip išmintingai yra prieita prie situacijos, kada žmogus gal dėl fizinės negalės ar gal dėl kitų kažkokių priežasčių yra nepajėgus sumokėti nustatytos sumos. Čia parašyta. Bet jei kas neišgali to lygios vertės sumokėti, tai jis tegul būna nuvestas pas kunigą, kad šis nustatytų, kiek šis mokėti išgali ir pagal tai te moka. Taigi tokiu atveju,
kada žmogus buvo nepajėgus sumokėti nustatytos dydžio sumos, pasakyta, tegul jis būna atvestas pas kunigą, kad šis, atsižvelgęs į tas priežastis, dėl ko jis yra nepajėgus sumokėti, nustatytų jam individualų mokėjimo dydį. Ir jei šis tiek mokės, jis bus priimtas kaip vertas ir atitinkantis savo lygiui ir sugebėjimams žmogus. Taigi mes matome, kad skirtingiems žmonėms Dievas kelia skirtingus reikalavimus. Ir todėl, jei kažkas bando iš žmogaus reikalauti daugiau, nei šis yra pajėgus kažką padaryti ar suprasti, tai šie reikalavimai ar priekaištai yra nepagristi ir Dievo akimis žiūrint neprotingi. Todėl sekantis sykį, kai pas mus kils noras kažką paauklėti, prisiminkime, kad Dievas iš šio žmogaus galbūt šiandien dar kol kas to nereikalauja. Ir todėl kviečia mus šį žmogų priimti su jo supratimu, tokiu koks jis yra, be priekaištų, be įkyrių pamokymų. Ir priimti ne su dūsavimais, ir ne su iškreiptų kančios veidu, bet su meile ir nuoširdžiu pakantumu. Toliau skaitom laiško romiečiams 14 skyriaus, 5 eilutė. Vėlgi, vienas mato skirtumą tarp vienos ir kitos dienos, o kitam jos visos vienodos. Apie ką čia eina kalba? Dalykas tas, kad žydai nuo mažens buvo įpratę skrupulingai prisilaikyti įvairiausių judaizme švenčiamų švenčių ir apeiginių dienų, kurios buvo prašytos kunigų knygoje. Todėl, kada jie priimdavo Jėzų kaip savo asmeninį gelbėtoją ir tapdavo krikščioniškos bažnyčios nariais, jie ir toliau laikydavosi tų dienų. Tuo tarpu nauji įtikėjai iš pagonių supratė, kad visos tos dienos buvo tik šešėliai tikrųjų dalykų išsipildę Jėzaus tarnavime, to nebelaikė reikšmingu. Ir todėl skaitė, kad jiems visos tos dienos yra lygios. Ir gaudavosi, kad įtikėję žydai artėjant kokiai šventei sakydavo, artėja Nisano 14-oji, bus pascha, o kitą dieną ir neraugintos duonos šventė, reikėtų pradėti ruoštis. O išgirdę šias šnekas, įtikėję iš pagonių toj puldavo šios taisyti ir mokyti. Broli, na kokia dar gali būti pascha, kada jau pats tikrasis Dievo vinėlis už mus yra paukotas? Ir kokia dar gali būti švenčiama neraugintos duonos diena, jei mes nuo šiol pasižadėjom kiekvieną dieną be nuodėmės raugo gyventi? Ir prasidėdavo. Vieni aiškindavo, kad jei mes nesilaikome protėvių tradicijų, tai parodome to nepagarbą Jehovai. Kiti gyrodinėjo, kad su tuo visu baigta ir neverta dėl to kvaršinti savo galvos. Pamenat, kaip apie tai rašo apaštalas Paulius Koloso tikintiesiems, kurio žydai pradėjo atakuoti kaltinimais, kad šie vartoja stabams aukojama mėsą ir nesilaiko šventinių dienų. Jis ten sako, antrame skyriuje, 16 ir 17 eilutėse. Niekas ten nesmerkia jūsų dėl valgio ar gėrimo, dėl švenčių, jaunačių ar šabų, nes visa tai tebuvo būsimųjų dalykų šešėlis, o tikrenybė priklauso Jėzui. Tačiau čia, laiško romiečiams 14 skyriuje, 5 eilutės antroje dalyje, Paulius, siekdamas, kad tikintieji taptų pakantesni vieni kitų įsitikinimams ir išvengtų nereikalingų konfliktų, sako, tad tegul kiekvienas elgiasi pagal savo įsitikinimą. Tai yra, tegul kiekvienas daro taip, kaip jis tai šiuo metu supranta. O tas, kuris mano, kad jam Dievas atvėrė jau kažką daugiau, tas tegul tesilaiko to, ką suprato daugiau. Bet prie šito ten nebando perkalbėti ar įtikinti ano, kuris vis dar yra įsitikinęs kitaip. Nes toliau parašyta. Kas daro skirtumą tarp dienų, daro tai viešpačiui. Ir kas valgo, valgo viešpačiui, nes dėkoja Dievui. O kas nevalgo, nevalgo viešpačiui ir taip pat dėkoja Dievui. Taigi perfrazavę šias eilutės mes galėtume pasakyti,
kad tie, kurie supranta, kad į pamaldas reikia ateiti kuo geriau apsirengus ir dėl to darosi šukuosenas, bei užsideda kas brangiausia, tie tegul taip ir daro, nes viešpačiui tai daro. Na, o tie, kurie mano, kad svarbu ne šukuosena ir ne papuošalai, tie tegul elgiasi pagal savo įsitikinimą, nes ir jie tai viešpačiui daro. Vadinasi, tie, kurie puošiasi, tai nesiginčia su tais, kurie nesipuošia. O šie iš savo pusės, tai nepriekaištauja aniems, nes pasakyta ir tuos, ir anuos, priimė Dievas. Lygiai taip pat ir tie, kurie dalyvauja šventoje vakarienėje, ir mano, kad tai bet kuriuo atveju yra būtina, tie te dalyvauja, nes viešpačiui tai daro. Na, o tie, kurie nedalyvauja, nes laiko save nevertais, tie tegul nedalyvauja, nes vėlgi dėl viešpatės tai daro. Ir tie, kurie žaidžia loterijose, tikėdamiesi išlošti krūvą pinigų ir tai pasitarnauti Dievui, te lošia. O tie, kurie mano, kad svarbu nepaukotų pinigų kiekis be širdis, tie tegul nelošia, bet užsidirbinėjo jo savo darbu ir taip te aukoja. Nes vėlgi, juk dėl viešpatės tai daro. Tačiau kam nors gali kilti klausimas, bet ar nesigaušia tikras Babilonas? Kas ką nori, tas tą daro. Tačiau ar tikrai Babilonas yra tai, kai žmonės skirtingai suvokia kažkokias tiesas? Štai pamastykite, ar teko jums nors sykį sutikti du žmonės, kurie į viską gyvenime žiūrėtų absoliučiai vienodai? Neteko, ar netiesa? Nes tokių žmonių nėra. Visi mes vienas nuo kito kažkuo skiriamės. Vadinasi, Babilonas yra ne ten, kur žmonės skirtingai suvokia tiesą, bet ten, kur būdami kartu nesusišneka. O nesusišneka, juk jie dažniausiai todėl, kad kiekvienas mano apie savo įsitikinimus, kad jie yra geresni, teisingesni nei kito, ir kad būtent todėl jis ir turi moralinę teisę juos apginti, įrodinėti bei reikalauti iš kito, kad ir šis suprastų jas lygiai taip pat, kaip kad supranta jis. Pamenu, kaip vienu pamaldų metu, tarp tikinčiųjų, kurie priklausė vienai konfesiniai bažnyčiai ir išpažino tas pačias doktrinas, netikėtai užėjo pokalbis apie skolininkus ir skolas. Vieni iš jų teigia, kad jei koks žmogus negražina sutartų laikų skolos, tai skolintojas turi pilną teisę jam apie tai priminti. Kitigi, su šia nuomone visiškai nesutiko, todėl ėmė įrodinėti, kad jei jau mes ką paskoliname, tai turime apie tai ir užmiršti. Taigi jie, tie šio klausimus taiga taip susikoncentravo, taip jį sureikšmino, kad tarp jų išsiplėskė didžiausias kivirčas. Maldos namuose kilo toks šurmulys, toks barnės, kad čia tikintieji net patys nepajuto, kai pradėjo atvirai niekinti, žeminti ir žydinėti vieni kitus. Jei jūs dėl kelių paskolintų litų žmogui į atlapus kabinatės, tai iš vis kaip jūs dar galite tikinčiaisiais vadintis? Traukydami pečiais, šaukė vieni. Oi, pažiūrėkit, geručiai, dosnoliai atsirado. Juk jūs taip kalba tik todėl, kad iš vis niekam niekada nieko neskolinate. Paraudė iš apmaudo ir sunkiai šnorpuodami negailėjo kaltinimų ir kiti. Štai čia aš manyčiau ir pasireiškė pati tikriausia Babelio statytojų dvasia. Visi kalbėjo, visi įrodinėjo, aiškino, ir vis tiek niekas nieko nepaėgė suprasti. Apreiškimo knygos 18 skyriaus 4 eilutėje yra užrašyti tokie žodžiai. Išeik iš Babelės, mano tauta, kad nedalyvautum jos nuodėmėse. Atkreipkite dėmesį, kam yra skirti šie žodžiai. Dievo tautai. Vadinasi, jei Dievas čia kreipėsi savo tautą, sakydamas jai išeik iš Babelės, tai kur tada šiandien randasi jo tauta, jo žmonės, jo bažnyčia? Gaunasi, kad Babelėje. Kaip tai suprasti? Babelė – tai yra tokia religinė sistema, kurioje tiesa iš vienos pusės yra permaišyta su melu, o iš kitos tiesa yra permaišyta su išdidumu. Taigi antru atveju, kada tikintysis mano apie save, kad jis išėjo iš Babilono, nes paliko klaidingus įsitikinimus bei mokymus,
nes pradėjo teisingai suprasti Dievo reikalavimus bei įstatymus, bet prie viso to vis tiek liko išdidžiu, nepakančiu, ambicingu žmogumi, tai jis tikrumoje taip ir neišėjo iš to Babilono. Jis tik pakeitė vieną jo pusę kitą. Pirmajame Jono laiške, pirmo skyriaus 6 eilutėje parašyta: jei kas sakosi, kad jis bendrauja su Dievu, o vaikšto tamsoje, tai jis meluoja ir nevykdo tiesos. Tai yra, jei tikintysis laiko save Jėzaus pasekėju, bet elgiasi pagal šio pasaulio įpročius, tai yra priekaištauja žmonėms, didžiuojasi prieš juos, smerkia, su jais ginčijasi, tai jis pats save apsigaudinėja, nes nėra jame tiesos. Tai yra, jis tada neturi su Dievu nieko bendro. Apie tai dar aiškiau yra parašyta to paties Jono laiško 4 skyriaus 20 eilutėje. Jei kas sakosi, jog jis myli Dievą, o savo brolio neapkenčia, tas yra melagis. Todėl Dievas šiandien tam tikinčiajam, kuris dar nėra galutinai užliuliuota šios vedmainingos religijos ir vis dar yra pajėgus išgirsti jo kvietimą, sako: išeik iš Babelės, tai yra išeik iš tos apgaulingos būsenos, kurioje tu randiesi, išeik tam, kad nustotum tenkinti savo iškrypusi troškimą, nors ko nors išsikelti prieš kitą žmogų, kad atstumtum bet kokį egoistišką norą kontroliuoti kitus žmones, jų sąžinę bei supratimą. Štai kodėl apaštalas Paulius ir čia laiško romiečiams 14 skyriaus 5 eilutėje sako, kad vietoj to, kad ginčytis, aiškintis bei įrodinėti, kurio įsitikinimai yra teisingi, o kurio klaidingi, geriau tegul kiekvienas elgiasi pagal savo įsitikinimą ir nepriekaištauja kitam, kad šis supranta kažką kitaip. Vadinasi, tas, kuris mano, kad turi teisę apie paskolintus pinigus priminti skolininkui, tas tegul apie juos ir primena. Na, o tas, kuris yra įsitikinęs, kad apie juos reikia užmiršti, tas tegul užmiršta. Ir kas supranta, kad tūkstantmetinė karalystė bus žemėje, tas tegul taip ir supranta. O kuris mano, kad ji bus danguje, tas tegul mano, kad danguje. Ir kuris mano, kad alkoholio vartojimas iš vis yra nepatartina žmogui, tas jo ten nevartoja. O kuris mano, kad truputį alkoholio yra į sveikatą, tas te vartoja į sveikatą. Čia dabar neina kalba apie tai, kad viskas, ką žmonės daro ar supranta, yra teisinga ir gerai. Aišku, kad taip nėra. Bet jei mes, kitaip kažką suprantančiam, pradedame dėl to prikaišyti, tai jis ne tik, kad nepakeičia savo įsitikinimu, bet priešingai. Jis susierzina, supyksta, užsisklendžia savyje ir pradeda žiūrėti į mus kaip į priešus. O tai reiškia, kad ir mūsų gera įtaka jam tada iš vis išnyksta. Kodėl? Nes jog žmogus negali tikinti kitą žmogų, priimti jo supratimo, jei šis to nenori suprasti ar priimti. Galima padėti kitam žmogui kažką suprasti ar suvokti, bet tai galima padaryti tik tuo atveju, jei tarp mūsų bus geri, šilti tarpusavio santykiai, pasitikėjimas ir galimybė kitam pačiam laisvai pasirinkti, nuspręsti, kaip jis turi elgtis ir kaip kad turi suprasti. Tarp kitko, tai ir yra pats greičiausias ir efektyviausias būdas įtikinti kitą žmogų kažką pakeisti savo įsitikinimuose. Bet tai neturi nieko bendro su kišimu, brūkimu ar prievarta. Ir pažvelkit toliau į 7 eilutę. Ne vienas iš mūsų čia parašyta, negyvename sau, nei vienas sau nemirštame. Ar gyvename, viešpačiui gyvename, ar mirštame, viešpačiui mirštame. Taigi, ar gyvename, ar mirštame, esame viešpatės. Apie ką čia eina kalba? Tai yra taip, kai kiekvienas žmogus mano, kad būtent jo įsitikinimai dėl vienų ar kitų priežasčių yra teisingiausi, ir kad būtent pagal juos gyvendamas jis geriausiai pasitarnaus viešpačiui, tai ir laikosi jų šių įsitikinimų tvirtai įsikibęs, jis gyvena ir dėl jų aukojasi. Pavyzdžiui, jei žmogus tiki,
kad Dievas pakvietė jį platinti dvasinę literatūrą, tai jis ir stengiasi kuo geriau atlikti šį pavedimą. Jis tada lankosi knygnešių seminaruose, nuolatos masto, kokie knygų platinimo metodai yra efektyviausi. Jis miršta savo laisvalaikiui, nes visą laiką skiria knygų gavimui, skaitimui ir pardavimui. Jis suvaržo savo finansus ir atsisako įvairiausių malonumų. Ir visą tai daro, giliai tikėdamas, kad jis to pašlovina Dievą. Kitasgi žmogus šiuo klausimu galbūt turi visiškai kitokį įsitikinimą. Nes jis tiki, kad jam Dievas atvėrė, kad daug svarbiau yra ne knygas platinti, bet rūpintis ligoniais. Ir jis todėl atsakingai lanko ir slaugo ligonius. Na, o trečias, galbūt yra įsitikinęs, kad jis geriausiai pasitarnaus Dievui ne knygas platindamas ir ne ligoniais rūpindamasis, bet kepdamas bandeles ir jomis visus vaišindamas. Ir jis sėkmingai tuo užsima, tuo gyvena ir dėl to miršta, tai yra kažkuo save suvaržo. Vadinasi, platiname mes knygas, ar slaugome ligonius, valgome mėsą, ar maitinamės tik daržovėmis, stebime dienas, ar laikome jas visas vienodomis, meldžiamės ilgai ar trumpai, aukojame daug ar mažai, kalbame apie bažnyčios stovį optimistiškai ar pesimistiškai, nesvarbu, nes dėl viešpatės juk visą tai darome, ir todėl parašyta, esame viešpatės. Bet čia kyla klausimas. Kaip taip gali būti, kad du žmonės, turintys skirtingus ar net priešingus įsitikinimus, abu gali būti Dievui priimtini ir jo vadinami savais? Laiške Filipiečiams, 3 skyriuje 15 eilutėje parašyta: visi, kurie esate tobuli, taip ir mąstykite. O jeigu jūs apie kažką manote kitaip, Dievas jums ir tai apreikš. Taigi visi, kurie esate tobuli. O kokie žmonės Dievo akise yra laikomi tobulais? Tai yra visi tie, kurie prie jo artinasi, kurie trokšta vis geriau jį pažinti ir kurie nori turėti su jo ko glaudesnius tarpusavio santykius. Taigi visi, kurie artinasi parašyta, taip ir turi mąstyti. Kaip mąstyti? Tai yra ir toliau artintis prie Dievo, bei elgtis pagal tą supratimo lygį, kurį jie šiai dienai pasiekė. O supratimo lygis, juk sutikite, pas mus visus yra nevienodas. Todėl toliau ir yra parašyta: o jeigu jūs apie kažką manote kitaip, tai Dievas jums ir tai apreikš. Tai yra, jei jūsų supratimas yra kažkur nepilnas ar neteisingas, tai ateis laikas, kai Dievas jums tai atvers ir parodys. Vadinasi, jei žmogus artėja prie Dievo, nesvarbu greitai ar lėtai, svarbu, kad artėja, tai jis yra su savo gal ir ne visose dalykuose teisingu supratimu priimtinas Dievui ir laikomas jo savu. Ir jeigu šiandien įvyktų antrasis Kristaus ateimas, arba šis žmogus numirtų, jis būtų priimtas į dangaus karalystę, nes jis artinasi prie Dievo, jis jo pasitikė, ir tas pasitikėjimas pasireiškia tuo, kad jis tengiasi padaryti tai, kad Dievas jo supratimu jam kol kas yra atvėręs. Na, kodėl Dievas jam netvėrė tiek, kiek atvėrė kitam? Nes paprasčiausiai, šis žmogus tam kol kas dar yra nepasiruošęs. Šiandien jis tam dar nėra subrendęs ir todėl negali to dar priimti. O jeigu jis negali, tai Dievas iš jo to dar ir nereikalauja. Čia panašiai kaip mokykloje. Kai vaikas ateina į pirmą klasę, jo čia niekas nemoko 7 klasės kurso. Ir niekas nereikalauja iš jo jį suprasti. Kodėl? Nes jis yra kol kas pajėgus suprasti tik 1 klasės kursą. Ir jei jis atitinka tiems reikalavimams, kurie keliami 1 klasėje, jis yra laikomas pažangiu ir geru mokiniu, kurio visi džiaugiasi, didžiuojasi ir kuriam niekas nepriekaištauja, kad jis dar kol kas nežino ar nemoka tiek, kiek moka 7-okas. Tuo tarpu mes, kurie laikome save tikinčiaisiais, dažnai būtent šito niekaip ir negalime suprasti. Ir kūdikiams dvasiniuose dalykuose, kurie gali maitintis kol kas tik pienu, bandome kišti suaugusių maistą. Bet paklauskime savęs, kas realiame gyvenime atsitiktų su kūdikiu, jei mes, norėdami jam galbūt ir labai gero, duotume tai, ką patys mėgstame.
pavyzdžiui, rūkyto sūrio, konservuotų grybukų ar gabalą torto. Jis nuo to apsinuodytų, suviduriuotų ir gerai jai nenumirtų. Todėl tam, kad pas mus, kurie laikome save kažką geriau išmanančiais nei kiti, nekiltų ateiti noras taip elgtis, toliau 9 eilutėje yra parašyta: Juk Kristus numirė ir atgyjo, įdam būtų gyvųjų ir mirusiųjų viešpats. Ko siekia apaštalas Paulius, rašydamas mums šiuos žodžius? Aš manau, jis norėjo nukreipti mūsų žvilgsnį į tą, kurį mes laikome savo viešpačiu ir mokytoju, kad pasimokytume iš jo, kaip jis elgėsi panašiose situacijose bendraudamas su žmonėmis. Juk Jėzus, turėdamas tokią pat žmogišką prigimtį kaip ir kiekvienas iš mūsų, taip pat buvo gundamas juos kitus pakritikuoti, pasmerkti ar išdidžiai pamokyti. Tačiau Jėzus nei akimirkai nepasidavė savo kūniškiems įgeidžiams, bet numirė jiems. Ir ne tik numirė, bet ir atgyjo, tai yra ne tik numarino savo kūniškus norus, bet dar ir pasielgė pagal šventosios dvasios gyvenančios jame kvietimą mylėti, užjausti ir suprasti kitus žmonės. Kitaip sakant, Jėzus savo gyvenimu mums visiems parodė pavyzdį to, kaip mes iš tikrųjų turime elgti su savoju egoistišku aš ir su kitais žmonėmis, kurių pažiūros, supratimas skiriasi nuo mūsų pažiūrų ar supratimo. Taigi Jėzus numirė ir atgyjo, įdam būtų gyvųjų, tai yra tų, kurie gyvena savo įsitikinimais, ir mirusiųjų, tai yra tų, kurie kažką paukojo dėl savo tikėjimo, viešpačių. Tai yra, kad būtų absoliučių autoritetų ir pavyzdžių visiems. Ir todėl šiandien, tam tikinčiajam, kuris nori primesti savo tiesos supratimą kitam žmogui, tam tikinčiajam, kuris mano, kad jis turi teisę kovoti su neteisybe ar erezijomis, tais metodais, kuriais Jėzus niekada nesinaudojo, yra užduodamas sekantis klausimas. Tad kaipgi tu, kuris laikai save Jėzus pasiekėjų ir Dievo atstovų čia žemėje, kaipgi tu dabar drįsti smerkti savo brolį? Arba kodėl niekini savo brolį? Tai yra, kas tau tai pavedė ir kas tau suteikė tokią teisę? Juk visi turėsime stoti prieš Dievo teismą. Šiais žodžiais, visi turėsime stoti prieš Dievo teismą, ką čia norima pasakyti? Kad jeigu tu, žmogau, kažką pradedi smerkti arba niekinti, kitaip tariant, pradedi prie kito kabinėtis, kodėl jis kažką valgo ar nevalgo, jei įkyriai lendi su savo pamokymais, kuo kitas turi tikėti ir kuo neturi, jei kitą prieš jo valią perenginėji, kerpi ar suvaržai, tai ar neįteisėjo vietą save statai? Bet mes juk visi stosime ne prieš tavo žmogišką teismą, bet prieš Dievo. Nes jis yra įstatymų kūrėjas ir leidėjas. Jokūbo laiške, 4 skyriuje, 11 ir 12 eilutėje parašyta: Broliai, neapkalbinėkite vieni kitų. Kas apkalbinėja arba teisia savo brolį, tas apkalbinėja ir teisia įstatymą. O jeigu tu teisi įstatymą, vadinasi, esi ne įstatymo vykdytojas, bet teisėjas. Tačiau tai yra vienintelis įstatymo leidėjas ir teisėjas, būtent tas, kuris gali išgelbėti ir pražudyti. O kasgi tu toks, kad teistum savo artimą? Taigi jei mes apkalbinėjame ar teisėme žmogų, jei ginčiame su juo, stovime prieš jį iš didžią pozą ir žvelgiame į jį iš aukšto, tai paniekiname to Dievo įstatymą, kuris moko mylėti Dievą ir savo artimą kaip save patį. Vadinasi, jei aš kitam priekaištauju, kad jis netaip supranta kažkokias šventojo rašto tiesas, jei man užkliūna, ką jis žiūri per televizorių, jei aš pašaipiai atsiliepiu apie jo skaitomas knygas, jei mane erzina tai, kaip jis išleidžia savo pinigus, tai aš to parodau,
kad man nieko nėra, jokios meilės šiam žmogui. O jei man jie nėra meilės, tai aš tada su visu savo teisumu ir pamokymais, kas esu? Tik žvangantis varis, tuščias skambesys, nes taip elgdamasis darausi nepalyginamai blogesniu už tą, kurį aš smerkiu ir teisiu. Toliau 11 eilutėje parašyta. Kaip aš gyvas, sako Viešpats, prieš mane suklups kiekvienas kelias ir visų lūpo šlovins Dievą. Taigi, kada mes reikalaujame iš kito žmogaus, kad šis elgtųsi pagal mūsų supratimą, tai gaunasi, kad ko mes iš jo reikalaujame, kad prieš ką jis nulenktų savo kelius? Prieš mus. Bet Dievas sako, nesistokite į mano vietą, ne prieš jūs jis nulenks kelius ir ne jūs šlovins, nes jūs tokiu savo elgesiu atstumėte nuo save žmogų, trypėte meilės įstatymą ir iškraipote mano charakterį. Tačiau prieš mane iš tikrųjų nulinks kiekvienas kelias ir visų lūpo šlovins mano vardą. Ir kiekvienas tai padarys pats, niekieno neverčiamas, nes ateis laikas, kai kiekvienam žmogui bus galutinai apreikšta, parodyta, kaip aš su juo elgiausi, ką dėl jo padariau ir ką paukojau. Ir toliau parašyta. Taigi kiekvienas iš mūsų duos Dievui apiskaitą už save. Vadinasi, šiandien, kada kitas žmogus kažką sakys, ar elgsis ne taip, kaip man norėtųsi, ir man jie sukils ligotas noras jį paauklėti, tai ką man vertėtų prisiminti? Kad man už jo supratimą ir įsitikinimus atsakyti prieš Dievą nereikės, ir todėl galiu nusiraminti, nebesinervuoti ir skausmingai į tai nebereaguoti. Bet kas nors gali paklausti. Bet jis juk tada žus. Negi mes galime abejingai į tai žiūrėti ir nieko nedaryti? Ne. Aišku, kad ne. Mes neturime būti abejingi kito žmogaus likimui. Todėl mes galime, o kartais netgi privalome pasidalinti su kitu žmogumi savo atradimais, džiaugsmais ar pažinimu. Tai yra visų tuo, kas pasitarnautų jo išgelbėjimui, pažangai ir augimui. Laiško romiečiams, 10 skyriuje 14 eilutėje pasakyta, kad žmonės gali įtikėti Dievu tik tuomet, jei jiems apie tai bus skelbiama. Vadinasi, tai, ką mes supratome, patyrėme ar sužinojome, mes galime ir turime perduoti kitiems žmonėms. Bet prie šito, jei jie to neprima ir nenori apie tai nieko girdėti, tai iš mūsų pusės ko neturi būti? Spaudimo, kišimo, įkyrių pamokymų, skausmingų dūsavimų, kritikos, susierzinimo, pykčio, sarkazmo ir taip toliau ir panašiai. Kada mes norime pasidalinti su kitais žmonėmis savo mintimis, žiniomis ar įsitikinimais, mums visada vertėtų prisiminti, kad yra svarbu ne tik tai, ką mes norime žmonėms pasakyti, bet ir tai, kaip mes tai darome. Nes žmonės bendraudami su mumis, mus stebi, vertina ir iš to, kaip mes elgiamės ar kalbame su jais, nusprendžia, kokie mes esame žmonės, ar galima mumis pasitikėti ir iš vis, ar verta su mumis toliau bendrauti. O šis sprendimas vėliau nulėmė ir tai, kokį įvaizdį šie žmonės aplamai susidaro apie visą krikščionybę, apie mūsų tikėjimą ir apie tai, koks yra Dievas ir kokie bendravimo metodai yra priimtini toje karalystėje, į kurią mes juos taip uoliai kviečiame. Juk sutikite, dangus jokiam žmogui niekada netaps patrauklia vieta, į kurią jis norėtų papulti tol, kol jis matys jame nors truputėlį prievartos. Ir todėl toliau, 13 eilutėje pasakyta. Tad liaukime teisti vieni kitus. Verčiau pasiryškime nebeduoti broliui akstino, nupulti ar pasipiktinti. Ką reiškia pasiryškime nebeduoti broliui akstino, nupulti ar pasipiktinti? Tai reiškia,
kad kada bendraujame su žmogumi, nuolatos mąstykime, galvokime ir svarstykime, kaip mes su juo kalbame, kokiu tonu ir kokios dvasios vedami tai darome, kaip mūsų išsakyti žodžiai skamba kito žmogaus ausise ir iš vis, ar šiam pokalbiui dabar yra tinkamiausias laikas bei vieta. Kodėl mes tai turime daryti? Kad neužgautume šio žmogaus, kad neduotume jam priežasties savo netikusią kalbą ar elgesiu nupulti bei pasipiktinti, kad jis nesijaustų po susitikimo su mumis pažemintų ir įžeistų. Nes kaip parašyta, patarlių 18 skyriaus 19 eilutėje, įžeista broli, sunkiau laimėti negu stiprų miestą, o jo priešiškumas kaip tvirtovės užkarda. Ten pat patarlių 12 skyriaus 18 eilutėje taip pat parašyta, neapgalvoti žodžiai kaip kalavijo smūgiai, o išmintingųjų liežuvis gydo. Ir dar, patarlių 15 skyriaus 1 eilutėje paskaitykime. Švelnus atsakymas nuramina pyktį, o šiurkštus žodis sukelia įniršį. Taigi apaštalas Paulius mus kviečia pasiryšti, bendraujant su žmonėmis nuolatos budėti ties savo kalba ir elgesiu. Jis kviečia pastoviai analizuoti, kokių motyvų skatinami mes išsakome vienus ar kitus žodžius. Ir svarbiausia, ar tuo, ką mes darome bei kalbame, atskleidžiame, parodome kitiems žmonėms, kaip Dievas juos myli, kaip jis juos supranta ir kaip juos priima. Jokūbo 3 skyriaus 17 eilutėje sakoma, kad iš aukštybių kilusi išmintis pirmiausia yra tyra, paskui taikinga, maloninga, klusni Dievui, pilna gailestingumo, gerų vaisių, nešališka ir nuoširdi. Tai yra ta žmogus, kuris galvoja, kad jis turi išmintį atėjusi iš aukštybių nuo pačio Dievo ir nori tą išmintimi pasidalinti su kitais, tai jis tai kaip turėtų daryti? Taikingai, maloningai, vedamas Dievo dvasios, gailestingai, nešališkai ir nuoširdžiai. Toliau skaitom 14 eilutę. Aš žinau ir esu tikras viešpatyje Jėzuje, kad nieko nėra savaime netyro. Bet jei kas mano esant netyrių dalykų, tam jie netyri. Čia sakoma, kad jei žmogus laikosi kažkokio įsitikinimo, kuris galbūt šventojo rašto atžvilgiu yra klaidingas, bet jis šito dėl savo nesubrendimo dar kol kas nesuvokia ir laiko tai tyru, tai Dievas jam kol kas dėl to nieko nesako. Bet jei žmogui buvo suprantamai atverta tiesa ir jis suvokia, kad šis jo įsitikinimas yra klaidingas, tai jam tai jau yra netyra. Ir Dievo dvasia, jei jis nepalieka šio klaidingo įsitikinimo, jį už tai smerkia. Kitaip tariant, šią eilutę norima pasakyti, kad tikintieji nors ir priklauso vienai Dievo mokyklai, bet randasi skirtingose klasėse ir todėl jiems programos bei reikalavimai taip pat yra keliami skirtingi. Ir todėl 15 eilutėje sakoma, tad jei tu savo brolių liudini maistu, tai tu nebesielgi taip, kaip reikalauja meilė. Tai yra, jei tu, sako apaštalas Paulius, jau randiesi 7 klasėje ir jau suvokiai, kad stabams aukojimo mėsa nieko nebereiškia. Bet tu prieš šito, dabar jie demonstratyviai valgai, tuo piktindama savo brolį, kuris randasi dar tik 1 klasėje, bei priekaištauja jam, kodėl šis jos nevalgo, tai tu neišmėlės tai darai. Todėl žiūrėk, toliau perspėja apaštalas, savo valgymu nepastumėk į pražūtį to, už kurį mirė Kristus. Kitaip tariant, žiūrėk, kad savo tokiu elgesiu bei priekaištais neatstumtumėj to, kurį priėmė pats Dievas. Ką jūs gerai darote,
parašyta toliau 16 eilutėje, tegul nebūna akstinas pikdžodžiauti. Tai yra tegul geri dalykai, kuriuos jūs šiandien suvokėte ir laikotės, netampa dėl jūsų neprotingo elgesio, kivirčių, ginčių ir konfliktų priežastimi. Nes Dievo karalystė, toliau skaitom, nėra valgis ar gėrimas, bet teisumas, ramybė ir džiaugsmas šventojoje dvasioje. Tai yra Dievo karalystė, tai yra ne tai, ką mes valgome ar nevalgome, tai yra ne tai, kokios dienos mes laikomės, tai ne kažkokių doktrinų laikymasis ir nepeigų vykdymas, tai nepriklausimas teisingiausiai bažnyčiai ir negėdojimas geriausių ritmų, tai ne maldos, ne pinigų aukojimas, ne papuošalai ir net ne evangelijos skelbimas. Bet tai yra geri mūsų santykiai su Dievu ir su žmonėmis. Juk sutikite, kad mes visi galime sveikai maitintis, visi galime švęsti teisingiausią dieną ir vaikščioti į pačią geriausią bažnyčią. Ir vis tik prie viso to neturėti vieną su kitu gerų santykių. Nes geri santykiai ateina ne tada, kai mes visi vienodai kažko laikomės ar darome, bet tada, kai stengiamės vienas kitą suprasti, priimti tokiais, kokie esame, kada ieškome kelių suartėti ir būname pakantus kito trūkumams. Ir galų gale, kada esame pilni pasiaukojančios Dievo meilės, gero noriškumo ir jo dvasios pasitarnauti vieni kitiems. Ar jūs atkreipėte dėmesį kada nors į tai, pagal kokius kriterijus tikintieji šiandien labai dažnai apsprendžia, kuri bažnyčia yra tikra, atitinkanti šventojo rašto mokymą, o kuri yra klaidinga? Kitai žodžiai tariant, pagal kokią savybę žmogus gali atskirti, sužinoti, kurioje bažnyčioje šiandien yra Dievo karalystė, o kurioje jos nėra? Jie sako, kad visų pirma, reikia patikrinti, ar toje bažnyčioje tikima Dievo trejybė ar netikima. Ar čia laikomasi visų Dievo įsakymų ar ne visų. Ar čia mokoma, kad krikšto apeiga turi būti vykdoma pilnu žmogaus panardinimu ar tik daliniu. Ar čia pripažįstamos dvasinės dovanos ar jos nepripažįstamos. Ar čia vykdoma sveikatos reforma ar nevykdoma. Ar čia tikima sielos nemirtingumu ar netikima. Ir taip toliau ir panašiai. Bet pasakykite, jei kas pagal tokį pat principą pasirinktų savo žmoną, ar tai tikrai jam garantuotų tai, kad jis su ja nugyvens ilgą ir laimingą amželį santarvėje, taikoje ir ramybėje? Štai, mergina krikščionė, su visomis mūsų bažnyčios mokymo doktrinomis sutinka. Nesidažo, pamaldų niekada nepraleidžia, bažnytinėme chore gėda, knygnešiauja. Ligonius lanko, kuo maitinti žino, dešimtinę visada laiko atiduoda. Televizoriaus nežiūri, jokių papuošalų, tyli. Va čia tai radinys, va čia tai auksas, ne žmona, o tikras angelas turėtų būti. Na ir paimais ją pagal visą šią savybę savo žmonas. Ir kągi vyras iš pirmų dienų pastebi? Kad jo angeliukas turi ne tik sparnelius, bet ir ragelius. Pasirodo, ji prie visų tų išvardintų lyg ir gerų savybių dar yra ir išdidi, ambicinga bei šalta. Ji viską pasirodo žino, viską supranta, todėl su vyro nuomonė visiškai nesiskaito. Jei šis ką pasiūlo padaryti kitaip, nei kad ji nori, tai ji nužvelgia jį lediniu paniekinamu žvilgsniu ir su tokiu kategoriškumu pasako ne, kad šiam praeina bet koks noras dar kažką siūlyti. Taip, ji nepraleidžia pamaldų, gėda chore bei lanko ligonius. Bet pasirodo, kad ji yra tokia visuomenininkė ir karjeristė, kad namuose viskas aukštinkojimo apversta. Ir tai tiesa, kad ji nesidažo, bet ji su tokia pagieža atsiliepia apie visas moteris, kurios dažosi, kad šalia jos visi jaučiasi nejaukiai ir nemaloniai. Na, o jei vyras kur suklysta, ar padaro ką ne taip, tai iš šituo sukritikuoja,
pašiepia ar paižrėžia tokį pamokslą apie jo kaip vyro nekompetentingumą, kad jis vis vėliau ir vėliau pradeda grįžinėti namo, vis ilgiau ir ilgiau užsilaiko darbe arba krapštinėjasi garaže, kad tik jam nereikėtų matyti su tą nuostabią žmoną. Bet jį jo taip lengvai nepaleidžia. Skambinėja jam į darbą ir reikalauja laiku grįžti namo. O vos jam peržengus namus lengsti, tuoj kaip Cerberis klausia, kur šis buvo, kodėl užsilaikė. Vyras, nebežinodamas, kur ieškoti išeities, sako pastoriui, viskas, skiriuosi. O šis jam atsako, kad Dievas sujungia, žmogus ten neišskiria, neturi teisės. Skirtis galima tik paleistuvystės atveju. O čia taip papuoliau, galvoja vyras. Ir štai kai šis aukselis, eilinį kartą, privertęs vyrą kartu su ją pasimelsti, sako, kad greičiau ateitų Jėzus ir mus abu pasimtų į dangų, kur mes su tavimi galėsime visą amžinybę kartu praleisti. Vyras su siaubui tai atsako, žinai, o aš į tą dangų kažko daugiau nebenoriu. Nebenori, stebisi žmona, betgi tu žūsi tada ugnies ežere. Nieko, sako vyras, užtat visą amžinybę kartu su tavimi kankintis nereikės. Žinote, neretai žmonės, esantis mūsų bažnyčiose, atsiduria tokioje pat aklavietėje, kaip šis vyras savo šeimoje. Kodėl? Nes kada žmogus susiduria su tokiais tikinčiaisiais, kurie yra kaip ši žmona pagal įstatymo teisumą, pagal raidę be priekaištų, bet neturintis to, kas yra svarbiausia įstatyme – meilės. Tai jis tarp jų pasijunta taip, lyg būtų uždarytas į zoologijos sodą. Yra lėkštutė, yra maisto, bet sukinėtis prašom tik aptvaro ribose. Kitaip tariant, tik tuose rėmuose, kuriuos kažkas nustatė ir taip supranta. Na, o tiems, kurie su tuo nesutinka, sako, prašom, jums laisvas pasirinkimas į ugnies ežerą. Bet ar tikrai Jėzus įkūrė tokią bažnyčią? Ar tikrai yra tokia Dievo karalystė? Paklauskite savęs, kodėl žmonės šiandien nenori apsilankyti mūsų bažnyčiose? Kodėl jie šalinasi krikščionių? Paklauskite nuoširdžiai savęs, kodėl jūs atėjote į bažnyčią? Kas jūs patraukė prie Dievo? Laiško romiečiams, 8 skyriuje 19 eilutėje parašyta, visa kūrinyje su ilgesiu laukia ir dusauja, kada bus apreikšti Dievo vaikai. Pasakykite, ko jie laukia? Ką nori tokio pamatyti visas pasaulis Dievo vaikose? Ar tai, kaip jie valgo teisingą maistą? O gal tai, kaip jie kartu meldžiasi ar tyrinėja Bibliją? O gal visas pasaulis dusauja todėl, kad nežino, kokią dieną jie turi švęsti? Ne. Žmonės pasaulyje dūsauja todėl, kad niekur nebesutinka nuoširdumo, gailestingumo, pakantumo, atvirumo, šiltų santykių, supratimo, pasiaukojimo, meilės. Štai ko iš tikrųjų trokšta žmonės ir štai kas mus asmeniškai patraukia Jėzaus asmenybėje. Taigi Dievo karalystė, kuri turi būti mumise, ir kurią mes turime atverti šio pasaulio žmonėms, yra ne maistas ir ne gėrimas, bet teisumas, ramybė ir džiaugsmas šventojoje dvasioje. Ir pažvelkime toliau į 18 eilutę. Kas šituo tarnauja Kristui, parašyta čia, tas yra mielas Dievui ir žmonėms. Kuo tarnauja Kristui? Ne maistu. Ne kojų apsiplovimo apeigomis, ne vaikščiojimais į maldos grupeles, ne pasnikais, ne bažnytinėmis kažkokiomis oficialiomis pareigomis ir net nelabdaringais darbais. Bet štai šita Dievo karalystė, tai yra gerai šiltais santykiais su kiekvienu sutiktu jo kelyje žmogumi. Taigi tik tas iš mūsų, kuris taip tarnaus, tik tas ir bus mielas Dievui, ir kam dar? Ir žmonėms. Kodėl? Nes jie pajaus jo nuoširdumą, jo meilę, jo paprastumą ir gerumą.
19 eilutėje toliau parašyta. Tad ir laikykimės to, kas pasitarnauja santaikai ir tarpusavio ugdymui. Kitais žodžiais, ieškokime būdų, kaip suartėti, kad pas mus atsirastų kuo glaudesni, nuoširdesni santykiai. Nes tik tada mes ir galėsime kitiems kažką perduoti, kas juos ugdytų ir keistų į gerąją pusę. Ir kas augintų, bei keistų mus pačius. Vadinasi, bet kokį pokalbį su žmogumi, kuris masto, tiki ar supranta kažką kitaip nei mes, nuo ko reikia pradėti? Ne nuo to, kas mus išskirtų, bet nuo to, kas pasitarnautų draugystei. Pamenat, pirmajame laiške korintiečiams, 9 skyriuje apaštalas Paulius sako apie save, kad su žydais aš buvau kaip žydas, nors jau daug kas suprantu ne kaip žydas. Su pagonėmis bendravau kaip pagonis, nors pats niekada nesielgiau kaip pagonis. Ir visiems pasidariau viskuo, kad vienaip ar kitaip bent jau kai kuriuos iš jų galėčiau išgelbėti. Taigi negriauk, toliau parašyta, laiško romiečiams 14 skyriaus 20 eilutėje, Dievo darbo dėl maisto. Tai yra kitaip sakant, dėl įsitikinimų skirtumo. Kokio Dievo darbo negriauk? Tai yra, jei du skirtingi žmonės susitinka, o mes visi juk esame kažko skirtingi, ar netiesa? Taigi, jei du skirtingi žmonės susitinka, tai jie susitinka neatsitiktinai, bet juos suveda pats Dievas. Ir su kokiu tikslu jis juos suveda? Ar kad jie persipiktų, išsikoliotų ir apsibarstytų purvais? Ar vis tik tais tam, kad jie išmoktų vienas kitą priimti, vienas prie kito prisitaikyti ir sugyventi? Dievas nori per tą žmogų, kuri žino, supranta kažką daugiau, geriau ar teisingiau, pamokyti kitą, kuris to dar nesupranta. Bet jei tas žmogus, per kurį Dievas nori atlikti šį darbą, nesuvokia, kaip dirba šventoji dvasia, kokius bendravimo metodus ji naudoja ir pradeda pokalbį nuo skausmingų kitam žmogui dalykų, tai jis tuo jį pažemina, įžeidžia ir tuo sugriauna visą tai, kam Dievas juos suvedė. Įsivaizduokite tokią situaciją. Sakykime, aš susitinku su kokiu žmogumi ir meldžiu Dievo, kad jis savo šventąją dvasę paveiktų jo širdį. Ir Dievas man sako, gerai. Tada aš pasisuku į tą žmogų ir savo neprotingų pokalbių sušeriu jam kelis antausius. Ir tada vėl pasisuku į Dievą ir sakau, štai Dieve, aš jam išsakiau tiesą, dabar tu toliau veikio širdį. Pasakykite, po mano tokio tarnavimo, kaip gali šventoji dvasia paveikti tą žmogų, kurio širdis yra pripildyta nuoskaudos, pykčio ir susierzinimo? Šventajai dvasiai tokioje širdyje nėra kas veikti. Nes šventosios dvasios balsas žmogus gali girdėti tik tada, kai jis randasi ramiame stovyje. Taigi sekantis sykį, kai Dievas jūs suves su kažkokiu žmogumi, galbūt tai bus jūsų brolis ar sesuo Jėzuje Kristuje, galbūt tai bus jūsų žmona ar vyras, galbūt iš vis koks nepažįstamas žmogus. Ir jūs norėsite, kad Dievo dvasia paveiktų jo širdį, jo įsitikinimus, jo supratimą. Tai patys kalbėkite, bendraukite ir elkite su tuo žmogumi taip, kaip parašyta laiško romiečiams 15 skyriaus 7 eilutėje. Priimkite vienas kitą taip, kaip Kristus jūs priimė, tai yra Dievo garbei, o ne ginčiams ar papiktinimams. Ir užbaigdamas, perskaitysiu dar pirmą Jono laišką, 4 skyrių, 7 eilutę. Mylimieji, mylėkite vieni kitus, nes meilė yra iš Dievo. Ir kiekvienas, kuris myli, yra gimęs iš Dievo ir pažįsta
Dievą. Amen.